Atsisekit kelnes, nes dabar pavalgysim. Oi, kaip pavalgysim. Kalbėsim labai daug apie maistą. Kalbėsim apie maistą labai daug su Artūru Švonu iš Motivuotų Atletų. Artūras neprabėgo nei 4 metai ir vėl Power Hit Radio studijoje. Net nepajaučiau, kaip šitai prabėgė tas laikas. Tamsyte, galėtum būti ir dažnesnis svečias. Sauliau. Gal padėtum One Pack'ui. Bet supranti, jau pirmas žingsnis yra. One Pack'as jau yra. Dabar belieka tik tai daugiau jo kažkaip tai pasigaminti. One Pack'as, man atrodo, supratot, ką čia dabar filmavo operatorius ir kur čia mes rodėm. Mano One Pack'as. Klausyk, kaip aš tada iš karto jo ir iš asmeninės patirties ir varau. Nu kaip vakare nenorėti ėsti, nevalgyti, bet ėsti? Tiesiog dienos metu pavalgyti. Nu, nebadauti. Tai valgai. Vištienos kepsnys. Ne, kiaulienos nevalgo. Ne. Bet supranti, kiauliena irgi nėra blogai. Mhm. Žiūrint, kuri kiaulienos dalis, kiek tos kiaulienos, kaip jų pasigaminsi. Bet iš esmės, tai ką aš turėjau meni, kad dieną valgyti, tai žmonės būna tiesiog saveriboja dieną. Mhm. Nes jie galvoja, čia aš pataupysiu biškį maisto, čia vat aš dabar laikausi, žinai, režimą, tai dieta, ta vadinama dieta. Ir tada iki vakaro daina ir galvoja, eina savo, dabar taip pas mane jėgų nėra. Mhm. Ir iš karto šaldytuvas tas draugas, kuris pirmas prasiveria ir tada kerta viską iš eilės, nes neturi valios. Bet jeigu žmogus dienos metu pavalgytų, jaustųsi sotus, gautų visus reikiamus makroelementus, mhm. geruosius riebalus, sotumas būtų didesnis ir vakare nesinorėtų taip daug valgyti. Ar galima teikti, kad mes, nesportininkai, mitybos planų neturintys žmonės, dažniausiai norėdami bent šiek tiek to riebaliuko sudeginti ir iš to One Pack'o six-pack'ą ištraukti, kaip tik, dažniausiai ir, atsiprašau, kalbininkų, nedavalgom. Mhm. Galima tokią tendenciją išvelgti? Aš sakyčiau, kad ne tai, kad nedavalgo, žmonės tie, kurie linkia valgyti iš akies, uh-huh. Jie dažniausiai, atsiprašau, kalbininkų pervalgo. Bet ne blogų dalykų, ar ne, privalgo? Taip, dėl to, kad geri dalykai dažniausiai jie yra labiau sotesni, tūrių uh-huh. didesni, maisto tūrių didesni, uh-huh. o tie, kuriuos mes galvojame, kad čia nekaltas užkandukas, jie būna labai kaloringi. Pavyzdžiui, kas tas nekaltas užkandukas konkretizuoja? Džiovinti vaisiai. Kodėl netinka džiovinti vaisiai? Geras dalykas, ne? Turi geras dalykas po sporto, ryte, kelios tenai uogos, bet ne maišelis, mhm. Tiesiog užkandant prie kavos, žinai, o maišelėje beveik 600 kalorijų. Tai normalus geras patiekalas būtų 100 ryžių, 200 gramų mėsos ir šiek tiek daržovių. Vat palyginimoje, ne, patiekalas taip. Ir maišelis tų vaisių ar riešutų. O kas skaniau, ryžiai ar maišelis? Kaip pasigaminsi? Kaip pasigaminsi? Galima taip skaniai pasigaminti, kad apsilaižysi. Mes kokį tai dabar jau čia receptą atmažę? Pavyzdžiui, žmonės įpratė, žinai, visą laiką galvoti, kad sveika tai yra virta vištiena, uh-huh. virti ryžiai ir dar be druskos. Tai druskos ir kankinasi. Taip, tada. Ir kankinasi, žinai, tą 2-3 mhm. savaitės ir patrūksta. Tai iš tikrųjų druskos reikia ir nereikia ten virti tos vištienos, ryžius reiktų išsivirti. Tu gali išsivirti ryžius, išsikepti vištieną, susiberti tuos ryžius į tą vištieną į keptuvę, mhm. įsidėti šiek tiek pomidorų pastos, pasidruskinti, pasipirinti, išsikepti troškinį ir bus žiauriai skanu ir tai lygiai bus tas pats. Ačiū. Suprasme, taip skanu pasidarė, kad... Nes, pavyzdžiui, šiandieną Šelena irgi pasakau, tikrai dėl to, kad čia užvakar buvo Raimės, vakar Neda buvo atkeliavusi ir kalbėjom taip pat ir apie maistą. Nu, gerai galvoju, šiandieną pusryčiams aš visada valgydavau kiaušinius virtus. Nes, o šiandien cepelinus suvalgyti. Ne, šiandieną avižinė košė. O, šaunavės. Bet tai gal neskanu. O tai ką, tu tiesiog avižas įsivirė į vandenį ir suvalgiai? Avižas su šaldytom uogom ir truputėlį padruskinau. Nu, neskanu buvo. O tai kaip čia šaldytos uogos su druska? Kažkaip tai nedera. Reiktų kažko saldumą. Skonių gama. Aha, supratau. Nu, gerai, kitą kartą medaus įsidedu, bet supranti, kas aš turiu omenyje. Nu, tą avižinę košę sukišti yra tą 100 gramų, o sukišti... Turiu yra... tau triuką. Turiu triuką. Nu, sakyk. Yra... Dabar, aišku, daugelis pagalvos, kad čia kažkokia tai chemija, bet yra baltymų išrūgos, tai vadinamas liaudiškai proteinas, uh-huh. ir tai yra tiesiog baltymų išrūgos, bet jos būna su skoniu, šokoladiniu, braškiniu, vaniliniu,
Tai tu tiesiog kitą kartą, kai gaminsi avižinę košę, pasigaminęs ją, jau išsivyręs, kai jinai bus tiršta, įsidėk to proteino ir išsimaišyk. Tai tu valgysi desertą. Ir nuo tada tu pamilsi ir prisiminsi mane. Gerai, vėlgi bandom išdėstyti tą maistą per visą dieną. Ryte jau tarsi ir aišku darosi po truputėlį, kad nu, angliavandenį, ar ne? Nebūtinai. Aš šiuo metu praktikuoju, pavyzdžiui, ryte valgau tik riešutų sviestą. Bet čia ne angliavandeniai? Ne, čia yra daugiau riebalai. Okay. Gerieji riebalai, taip. Ir būtent gerieji riebalai, kurių mes dažniausiai privengiam, nes mes galvojam, kad jeigu riebalų nevalgysim, degs riebalai. Tai jie išskiria tokį hormoną leptiną, kuris atsakingas už sotumą. Ir jeigu mes mityboje neturim pakankamai gerų riebalų, sutrinka mūsų hormoninė veikla, mes jaučiamės alkanesni, nors ir daug valgome, pavyzdžiui, angliavandenių, bet kai tų riebalų nėra, tai alkio jausmas visą laiką yra su mumis. Tai tiesiog reiktų nepamiršti riebalų. Ir aš šiuo metu būtent tą praktikuoju ir, žinok, žiauriai gerai jaučiuosi. Ir ryškėjau, ir svoris taip po truputį krenta. Bet čia, žinai, gali tikti man kažkam netikti. Tai, pavyzdžiui, aš kai su žmonėm dirbu, tai labai svarbu yra tas individualumas. Nes vienam, pavyzdžiui, ryte nesinori valgyti, tai jis gali suvalgyti 3 šaukštus riešutų sviesto. O kitam atvirkščiai ryte tik atsikėlus jau norisi valgyti, tai jam gal geriau suvalgyti tos košės. Tai čia, žinai, priklauso nuo žmogaus. Gerai, įsivaizduokim išsiverdi grikius, nes grikiai irgi labai geras maistas, ar ne? Bet juos vis tiek pirmoje dienos pusėje tokius dalykus reikėtų valgyti. Ar vėl tu dabar sakysi, aš kad nesvarbu? Aš vėl pasakysiu, kad nesvarbu, todėl kad tu gali ir vakare valgyti, viskas priklauso nuo kiekio. Plus yra be galo daug tyrimų, kurie sako, jog jeigu tu valgysi, pavyzdžiui, avižinę košę prieš miegą, pasigamins daugiau melatonino, kuris tau padeda užmigti ir geriau išsimiegoti. Bet tai priklauso nuo to, kiek tu jo suvalgysi. Aš nekalbu, kad tu valgysi čipsus tenai, žinai, tie gausi tos angliavandenius. Labai, supranti, viskas, tu gali viską išsidėlioti per dieną, priklausomai, kada tau to reikia. Tarkim, gal dieną tu esi toks užsiėmęs, kad tu nespėjai pavalgyti ir tau geriau tiesiog užkasti riešutų, bet tuos angliavandenius nusikelti į vakarą. Taip. Taigi čia visi šneka, kad į vakarą negerai angliavandenius. Kad vakarai iš vis negalima valgyti. Jis sako, nekris svoris, jei vakarą nevalgyti. Aš nesuprantu, tada visai išsiklydau. What is happening? Ir man atrodo, šiaip daugelis žmonių, jiems skamba labai keistai, kai sako angliavandeniai, baltymai, riebalai, iš kur žinoti, kiek ko suvalgyti, apsiskaičiuoti pagal savo kūno svorį, ūgį. Jeigu žmogus turi lėšų, tai siūlyčiau kreiptis į dietologus, mitybos specialistus. Būtent aš to užsiimu ir kodėl aš tai sakau, nes jeigu, tarkim, tau skauda dantį, tu eini pas dantistą, pas stomatologą, tu pats tau nesirauni danties. Tai jeigu tu turi problemų su mityba, reiktų kreiptis pas specialistą, kuris tą jau išmano ir tiesiog tau per kelias dienas viską sudėlios taip, kad tau nereikės pačiam galvoti ir tu jau žinosi, ką daryti. Bet jeigu tu nori pats tuo pasidomėti, tai aišku yra Google'as, bet reiktų labai atsargiai atsirinkti informaciją, nes dabar su dabartiniam sklaidom, kiek žmonės kuo... Ką nori, tas tą parašo. Tai, kas ką rašo, nieks netikrina, tai galima daug ko prisiskaityti, ko ir nereikia. Nu, bet iš esmės, faktas, kad galima ir be specialisto atsisakyti kai kurių maisto produktų, tai ko iš karto, va taip, 1, 2, 3 ir siūlai atsisakyti žmonėms? Aš sakyčiau, reiktų neatsisakyti, bet riboti, labai smarkiai riboti greitą maistą. Pirmas dalykas, ane? O gamintis maistą patiems, žinoti, iš ko gaminamės, ane? Nes mums atrodo, ai, suvalgiau salotas kavinėje, bet mes nežinom, kaip tas salotas pagamino, koks ten tas padažas, kiek ten to majonezo, kiek aliejaus, ant ko buvo kepta vištiena, ar jinai iš viso yra kepta, ar jinai yra fritiūriniai ten kepta, ar yra suleista aliejaus, kad jinai būtų minkštesnė. Taip daro? Taip. Tai todėl jos tokios kaloringos. Okay. Ir mes to nežinom. Supranti, kai namie kepame, kodėl grįžus namo, ta vištiena tokia sausa atrodo. O kaviniai ta pati vištiena ant grilio tokia, žinai, sultinga. Tai va tos paslaptys yra, kurios dažniausiai nėra atskleidžiamos. Na ir tiesiog galbūt atsisakyti alkoholio, nes tai yra skystos kalorijos ir alkoholis turi 7 kalorijas vienam grame. Vienam grame? Taip. Taip pat... Cukraus. Mm-hmm. Nes šiaip žmogui cukraus reikia iki 30 gramų per dieną, bet šiaip dabar žmonės suvartoja 50 ir daugiau gramų. Čia kalbu apie tą per cukrų. Dieną. Taip, per dieną. Tai kaip paprastas pavyzdys, koks jogurtas 300 ml turi
30-40 gramų cukraus. O visi galvojam, jogurtą nusipirkė ir valgydami, kad kaip aš sveikai, dabar valgau. Tas braškinis. Jo. Ok, Artūras Vuon iš motivuotų atletų čia šiandieną Power Hit Radio studijoje. Siųskite klausimus, kurie susiję, jau supratot, ar ne, su mityba. Padėsim, jau mačiau, vienas vyrukas klausė, kaip priaugti svorio, tai galėsiu pakomentuoti jo laišką. Rašykite laiškus arba iš Power puslapio, arba per Power Hit Radio profilį Facebook'e, Messenger'iu priimam ir beje laukiam. Darom pertraukėlę vienos dienos. Antrą dieną išėlės mūsų studijoje kažkokie vaiduokliai gyvena ir mums šviesas išjunginė. Ir kai tik tai prasideda gyvas eteris, tos šviesos ir dingsa. Video transliacijose galite, video įrašuose galėsite tai pamatyti. Artūras Vuon šiandieną iš motivuotų atletų atkeliavęs. Kalbame apie maistą ir bičiuliai iš karto 3-4 klausimai iš bičių, iš vyrukų, kurie prašo patarimo, kaip priaugti svorio. Labas, kaip priaugti svorio, valgau beveik viską ir dažnokai, bet svoris vis tiek neauga. Čia rašo Andrius, Paulius rašo. Sveiki, sveriu mažiau negu turėčiau pagal savo ūgį. Kad ir ką valgyčiau, neina į masę, žiemą šaltą per kaulus vėjai pučia, gal galit ką patarti. Buvo vargšas šitai ir dar taip pat Šaras parašė, esu lieknas vaikinas, daug dirbu, kaip maitintis, norint priaugti bent 10 kg svorio, kad galėčiau pradėti sportuoti. Šitą temą galiu tikrai papasakoti, nes aš buvau tas, kuris irgi labai mažai svėrė. Ir galiu pasakyti iš karto, kad tie, kurie sako, jog valgau viską ir neauga svoris, tai galiu pasakyti, kad ir daug. Kad nei jūs daug valgot, nei jūs viską valgot. Nes iš tikrųjų, kai žmogui sudarau mitybos planą ir jisai gauna jį ir pradeda suprasti, kas yra daug valgyti, tada jisai sako, oh my god, o įmanoma taip suvalgyti. Sakau, o kaip tu nori, kad svoris auktų? Ir dar įdomiausias dalykas, kad jeigu ir svoris užaugo, tu negali sustoti valgyti, nes turi palaikyti tą svorį. Tai todėl tie bičai, kurie yra dideli, jie tiek daug valgo tam, kad tas svoris dar nekristų. Tai tas valgymas tikrai įtakoja tą svorio augimą, bet vėlgi, bet ką valgant, tas svoris gali, žinai, atitinkamai ir aukti. Kokio tu svorio nori? Ar tu nori lieso raumens, ar tu nori body fat'o, to riebalo ant pilvo. Tai riebalo ant pilvo užsiauginti didelio mokslo nereikia. Tiesiog, čia jau aš galiu patarti. Čia jau Saulius gali tikrai patarti, o jeigu nori lieso raumens, tai jau reikia šiek tiek sudėtingesnio darbo, pastovumo ir nesitikėti, kaip rašė vienas laustės, bent jau 10 kg. Tai lieso raumens 10 kg yra ką veikti. Wow. Yra ką veikti. Gali būti metai, 1,5 ir 2 metai darbo su sportu ir su reguliaria mityba, taip. Kas yra sunkiau, priaugti ir numesti svorį? Be abejo, priaugti. O kas yra sunkiau, susiplanuoti treniruotės taisyklingai ar mitybos planas? Aš sakyčiau, kad vėlgi pačiam to nereiktų daryti, jeigu esi visiškai žalias. Reiktų kreiptis į specialistus, kurie padėtų tą padaryti. Ir geriausias dalykas tai yra niekada pačiam nekoreguoti, neeksperimentuoti, o pasitikėti. Nežinai, būna sudarai sporto planą ir žmogus galvoja, o tai, bet aš čia galiu dar padaryti. Čia viskas yra, žinai, protingai sudėliota, kad žmogus spėtų ir pailsėti, ir atsistatyti, ir panašus dalykai. Tai plus mitybos planas eina su sporto planu. Koks pas tave krūvis, kiek tau to maisto reikia? Kaip viskas sudėtinga, ar jūs vis dar norit numesti, sudeginti riebalą, gal vakšiam su vonpeku, taip. Ei, bet pripažink, čia irgi kita problema atsiveria. Nes žmonės prisižiūri ant žurnalų viršelių sixpackų, panos raumeningos, bičiai raumeningi, ir jie neįvertina, kokį gyvenimą gyvena tie žmonės, kurie yra ant žurnalų viršelių. Ta prasme, jie gal nedirba normalaus darbo, jie gal, nenoriu tikrai jokių būdų nuvertinti, bet jie gal neturi 3 ten automobilių, 2 ar 1 automobilio ir savo buto, kurį jūs turi dirbdami labai daug ir neturėdami laiko sportui. Bet jie turi laiko, vat, sportui sportuoja, jie gražus yra, bet jų toks gyvenimas tiesiog yra vėlgi. Nu, supranti, kalbinai Raimį su Neda vakar už vakar, jie pas man irgi buvo mano podcast'e, tai jie patys yra sakę ir be galo daug sportininkų sako, nu tai yra gyvenimo būdas. Taip. Ir tai yra, supranti, davesti formą iki to sixpack'o, kur tu matai ant viršelio arba ant scenos, tai yra kančia. Tai jau nėra ta sveikata, apie kurią mes kalbame. Taip. Nes sveikas žmogus turi turėti tarp 17-12% body fat'o. Tai ryte atsikėlus į tempus pilvą, tu turėtum matyti sixpack'o kontūrus. Jeigu tu esi daug sportuojantis... O ne venas. Ne. Nu, ta prasme, tai yra jau, tai yra ta
varžybinė forma, kurią reikia siekti tikslingai, kur tu turi realiai save labai stipriai varžyti, labai sunkiai sportuoti ir tai yra, tai yra sportas. Taip. Tai nėra gyvenimas. Gyvenimas yra kitoks ir aš manau, kad žmonėm reiktų skirti tuos du dalykus. Mm-hmm. Nes man atrodo, vat būtent mes dabar nelabai ir skiriam ir iš to po to patyčios atsiranda. Tu truputėlį ten to body fato riebalinio sluoksnio, didesnį turi riebalinį sluoksnį, jau žiūrėk, laukia vaikų ten patyčios. Mm-hmm. Vėlgi, be jokios abejonės, yra ir tie kraštutinumai, kur ir tie patys vaikai dabar tiek nejuda, kad nu jau ir kamoliukų visą. Čia didelė problema iš tikrųjų. Tai va, jau irgi, ar ne, Lietuvoje matoma. Mm-hmm. Turiu, aš irgi pats klientų vaikų, su kuriais dirbu, žinok, iš tikrųjų labai didelė problema ir net vaikai matydami savo tėvus, kurie sportuoja, vis tiek neina, neina tėvų keliu, o eina draugų keliu, kurie sėdi prie kompiuterio. Nu, nes lengviau. Taip, taip, nu matai, teisingai sakai, nieko neveikti yra lengviau, taip. Bet vaikui yra sunku suvokti, kas jo gali laukti po 20-30 metų, taip. Kai tau ateina 30, tu pradedi rūpinti sveikata, nes tu jauti, kad jau šlubuot pradeda kažkas. Tai, aš šlubuoju dėl to, kaip paauglystėje gyvenai. Tuos 30 metų gyvenai, taip. Ok, Artūras Von šiandieną čia studijoje, mes jums norime papasakoti, kokie orai šiandieną jūsų laukia ir tada vėlgi po dar vieno kūrinio sugrįžtam ir kalbam apie mitybą, apie mitybos planus, apie sportą, nes Power Through the Atria sporto savaitę. Rašykit klausimus iš Power Through the Atria profilio Facebook'e. Radio. Vyrai, kiek visko galima padaryti? Ir pusryčius į lovą paruošti, ir mašiną nuplauti, ir gėlių parnešti, ir indus išplauti, ir šiukšles išnešti, ir vaikus į mokyklą nuvežti, ir kambarius išsirkti, ir langus nuvalyti, ir pašto dėžutę patikrinti, ir su kaimynu pasisveikinti, ir kavos padaryti, ir pabučiuoti, ir palinkėti geros dienos. Tai ką, vyrai? 3, 2, 1. Artūras Von šiandieną čia Power Hit Radio studijoje, tęsim sporto savaitę ir kaip tik su Artūru dabar juokiamės, kad tame šaukinėje, kurį ką tik tai girdėjote, jūs girdėjote treniruočių planą. Taip, kiek galima daug padaryti. Taip, per vieną valandą. Ir galiausiai dar kratom galvas, kas irgi degina kalorijas. Jūs kiekvieną dieną, būdami kartu su Power Hit Radio, galite išgirsti tuos patarimus sportuojantiems. Galite išdeginti daugiau kalorijų. Taip, ir su Artūru čia taip pat už eterio ribų kalbėjome apie tokius gyvenimiškus patarimus. Aš, pavyzdžiui, esu išgirdęs iš vienos pažįstamos linkėjimai Eglė tau. Gerą tokį pasiūlymą, kaip pastebėti, kiek privalgai to, ko nereikia. Nes žmogus visada sako, ne, ne, tai aš viską normaliai valgo, tikrai normalus pas mane maistas. Tai ir jinai man sako, tu pasidaryk maisto dienoraštį, tai yra rašyk visą savaitę, kiekvieną dieną, kiekvieną kartą, kai tu valgai kažką, dedi į burną kažką, užsirašyk. Ir paprašyk, va, tada ir tada įsidėjau tą, valgiau tą, žinai, ir viskas. Aš jau trečiadienį vakare suabejojau, kad man reikia toliau tęsti tai daryti, nes aš pamačiau, kiek aš visokio še privalgau. Tai man atrodo, kad vėlgi dar vienas veiksmingas būdas, ar ne, suregistruoti ir pačiam besti savo. Tas nematomas kalorijas. Jo, besti savo jakį, jo, kiek tu privalgai tu nereikalingo maisto. Ir dar vienas irgi geras išvalga iš tavo su klientu. Taip, dėl aktyvumo, nes daugelis nesusimasto ir, žinai, svarsto visą laiką, kiekgi čia man sportuoti, dvi dienas, tris dienas, jeigu dar klientui sakai, nu padaryk papildomų 30 minučių kardio, o čia ne per daug bus to aktyvumo, man čia sporto ten 30 minučių kardio. Ir aš tada sakau, žiūrėk, savaitė yra 668 valandos, miegi tu 45, nu duok dieve 50 valandų, lieka 118 valandų. Taip. Tu sportuoji 3 kartus savaitėj, o jeigu tu dirbi sėdimą darbą, tu važiuoji su mašina iki darbo, tu namie sėdi ten prie kompo ar ant sofos, tai realiai eina klausimas dėl 2-3 valandų aktyvumo ir 115 valandų pasyvumo. Tai koks yra skirtumas, gali pagalvot. Tai aš sakau, jums neturėtų kilti dėl 30 minučių papildomų kasdien gardio iš viso klausimo, nes jūs įvertinkit, kiek jūs iš viso sėdit. Na, sako, jeigu tingiu vakare daryti kardio sporto salėje, tai visą laiką klausiu, ar turi antrą pusę, tai gali vakarais namie daryti kardio. ir deginti kalorijas. Sportas naktį. Taip. Kaip daryti kardio naktimis? Aš jau matau antraštę šios dienos video. Artūras Von pasidalins pratimais, naktiniais pratimais. Čia geras, geras. Kviešime į naktinę treniruotę. Šaukinys naktį. O dabar pradedame naktinę treniruotę. Vienas, du. Tu žiūrėk, naują programą sugalvosi. Taip, antras prieėjimas.
Kiek seksas sudegina kalorijų? Bandė žiūrėti ant su laikrodžiu? Aš nesu bandęs to žiūrėti, bet aš esu skaitęs, man atrodo, kad seksas per valandą apie 200-300 kalorijų sudegina aktyvaus sekso. Kaip bėgimas, ką visada jis sako, kad mylėtis yra taip pat gerai. Nes dirba visas kūnas, visi raumenys. Duok dieve, linkime, kad dirbtų. Ai, o čia žiūrėk, visai kitokia programa vyksta. Edvinas rašo, ar galima valgyti virtus kiaušinius ir grikius kiekvieną rytą? Kodėl ne? Jeigu tau patinka ir tinka, tai valgyk į sveikatą, bet žiūrint, ką tu valgai kitos dienos metu, svarbu, kad būtų, žinai, skirtingas maistas, kad tu rinktum tas medžiagas, vitaminus iš skirtingo maisto, o ne užsiciklintum ant to pačio maisto, kas irgi gali iššaukti tam tikrų problemų su sveikata, su žarnynu, jeigu tu valgysi panašų maistą visą laiką, negausi visų reikiamų bakterijų, tų elementų, kurių tavo reikia žarnynui, ir tada gali atvirkštinis variantas būt, kad prasidės kažkokie skausmai, negalavimai, tai reikia to įvairaus maisto, bet kokio atveju. Raimondai, Artūras Swan, jo tiesiog pavardė tokia sutrumpinta, todėl gal ir neišgirsti. Swan, iš motivuotų atletų, Raimondas rašo, koks Artūras šiandieną pasisėtėjęs, neišgirstu, nes greitai kalbat. Darius rašo, kokią įtaką turi darbas naktį medžiagų apykaitai? Iš tikrųjų, gaila pasakyti, bet neįgiama dėl to, kad naktį organizmas ir tas biologinis laikrodis vis dėlto yra taip pat sutvertas, kad mes miegotume, ane, tas ženklas, pirmas žiovulys vakare, tai yra ženklas, kad gaminasi melatoninas ir jau laikas mums ruoštis į lovą, o žmogus eina prieš savo biologinį laikrodį, dirba naktį, tai gaminasi dar toksai hormonas kortizolis, streso hormonas, kuris ardo raumenis, kuris atideda riebalą, tai tas gali neigiamai įtakoti medžiagų apykaitą, bet žinai, aš sakau, kad jeigu žmogus dirba naktinį darbą ir jam tai atneša pinigus, jisai taip užsidirba savo duonai ir jisai nori sportuoti sveikai maitintis, vis tiek reikia tą daryti ir bandyti ir tikrai galima pasiekti puikių rezultatų, yra tų žmonių, kurie dirba naktinius darbus, daktarai, turiu dabar klientą, daktarą, kuris dirba per 4 darbus. Nes jie kitaip negali Lietuvoje. Naktimis būdi ryte ateina sportuoti, ryte po pudėjimo ir jisai numetė 20 kg ir viskas pavyko, žinai, tai viskas įmanoma, tik tai reikia noro. Aivaras rašo apie papildus klausimą, kokius papildus naudoti tik pradėjus sportuoti, čia jau vos ne yra skira tema, bet žiūrėk, iš tikrųjų pas mus pradinukus... Didelė problema šiaip. Jo. Žinai, nusipirkim gerą aprangą. Gerus sportbikus. Ir dabar geriausia klubą Vilniuje ar Lietuvoje. Ir papildų. Dar amino rūkščių nusipirkam. Nu, papildai irgi. Ir pamiršau, palauk, ką dar daryti? Dar sportas yra kažkoks? Jo. Nu. Ne, žinai, vėlgi grįžtam prie maisto. Maistas atneša viską, ko reikia. Bet netiki žmonės tuo. Čia yra didžiausia problema. Supranti dėl to, kad tai yra daug mitų. Tas pat paprastas mitas, žinai, kad po sporto reikia baltymų, ne? Jisai atsirado nuo to, kad baltymų industrija, tas proteinas, ane, jiems reikia pardavimų, tai ten iš viso surašo reikia 3 porcijų. Nu, kam tu 3 porcijų dieną vapšė to proteino, žinai? Tai reikia tas instrukcijas irgi taip, žinai, atsargiau žiūrėti. Iš viso tų proteinų realiai nereikia, jeigu tu valgai baltymus iš maisto. Good. Esmė yra maistas, o papildai tai yra maisto papildas, priedas prie maisto, jeigu tu kažko nesurenki. Tai... Yra dar vienas mitas. Yra ten supervitaminai, kurios sako, reikia ėsti, jeigu tu intensyviai sportuoji, nes neva, kai tu intensyviai sportuoji, tai daug išprakaituoji visų mineralinių medžiagų, vitaminų ir taip toliau. Irgi mitas. Aš sakyčiau, kad tu paminėjai mineralinis medžiagas ir prakaitą, ane, tai šiaip bet kokiam sportuojančiam žmogui pirmas dalykas, ko reikia po sporto, tai ne to proteino, kurį mes visi galvojame, kad reikia, žinai, kokteilius maišo jau salėje ir iš karto geria, galvoju, viskas, va čia, tai aš iš karto būsiu kultūristas, arba čia pas mane iš karto neįra raumenys, nedega jie ir čia viskas gerai. Tai ne, bičiuliai, reikia jums iš tikrųjų 3 dalykų – vandens, druskos ir cukraus. Dėl to, kad tuo metu, kai mes sportuojame, deginasi glikogenas raumenyse, kas yra angliavandeniai cukrus, su
prakaitų išeina vanduo ir druska, elektrolitai. Tai būtent šitų trijų elementų mums reikia po treniruotės, kad mes gerai jaustumės. Kai mes juos gauname, mes iš karto atsigaunam. Mm. O tada tu galėjai valgyti, gerti savo kokteilius, bet aišku geriau maistas. Tai iš papildų, iš vitaminų reikia mineralų, nes tu jų negausi tiek daug iš maisto, jeigu ypač vengi ten druskos, tai tuo labiau. Ir aišku, pavyzdžiui, mes gyvenam Lietuvoje, ne? Tai saulės tos čia daug dieve taip retai, kad kaip kalėdinė dovana, žinai, kartą metuose, tai vitamino D irgi gerai būtų pagerti, nes jo trūkumas tikrai pas daugelį žmonių. Ar visgi reikia padaryti tyrimą, ar reikalingas būtinai tas vitaminas? Būtinai. Šiaip tyrimus reikia daryti ne tik vitaminui D, bet visiems. Pavyzdžiui, gal žmogui silpna ir jam trūksta geležies, bet jis to nežino. Bičiuliai, iš esmės, ką aš girdžiu jau įpusėjus sporto savaitėj, tai nuo disciplinos nepabėgsit, jeigu norit rezultatų. Niekur nebus. Jums reikės susiimti, Raimis ir Neda sakė, bičiuliai, judėkit daugiau ir nebijokit judėti. Jeigu žiūrite teliką, vis tiek galite judėti, daryti pritupimus. Gali challenge namuose su porą tą pačią irgi padaryti, kas daugiau pritupimų. Gali kardio treniruoklį nusipirkti dviratį. Ne, tai jau apie ir kardio jau mes šnekėjom. Tai, nu jo, arba nereikia net pirkti nieko. Šiandien vakare planuojam. Visi įrankiai yra namie. 12 valandą renkamės į naktinę treniruotę. Artūrai, paskutinis klausimas tau. Minutė trims patarimams, kuriuos tu pats pradėjęs sportuoti ir domėtis mityba, norėjai sužinoti. Na, norėtum sužinoti. Tada sakyčiau tokios klaidos, kurias aš dariau. Tai pirma klaida, tai neturėjimas konkretaus plano, tai yra mėtymasis, ane, dvi savaitės pasportavau vieną programą, lėkiu prie kitos, pasitikėti treneriu, jeigu tokį surandat, ir pasitikėti juo aklai, dirbti pagal tą programą ir nesusikinėti į šonus. 3-4 mėnesiai pastovumo. Toliau antra klaida, kurią dariau, tai galvojau, kad jeigu aš 5 dienas sveikai pavalgau, o tas sveikai, tai neskaičiuodavau ką, bet tik galvodavau, kad aš sveikai valgau, nes jeigu parašyta fitness ant dripsnių pakelio, tai yra tipo sveika, tai reikia konkretaus mitybos plano, kurio irgi reikia laikytis reguliariai, tada rezultatai tikrai bus. O trečias, tai tiesiog valios, nes čia be valios tai nieko nebus, nes kaip ir tu sakėjai, čia reikia tos disciplinos pastovumo ir vėlgi mes pradėjom nuo to, kad galima viską valgyti, iš tiesų viską galima valgyti, gali ir burgerį suvalgyti, gali ir, nežinau, išgerti sulčių, gali ir tu pačią cukraus suvalgyti, viskas priklauso, kaip tu valgai savaitės, mėnesio gyvenimo savo bėgyje, ane, ir tas vienas kažkoks tai cheat mealas, tas vienas burgeris nieko nepakeis bendram paveikslė, jeigu tu valgai viską gerai, bet jeigu tu viską valgai blogai ir tu suvalgiai vienas sveikas salotas, tai tos salotos taip pat nieko nepakeis. Nesikabink savo medalio dėl tų salotų. Tai turi tiesiog suprasti, kad jeigu tu nori būti sveikas, turi gerai atrodyti, turi ir valgyti sveikai, sportuoti, būti aktyvus. Pasakyk tą savo ir, patentuojamą frazę. Taip, patentuojamą frazę, jeigu valgysi šūdą, tai ir atrodysi kaip šūdas. Ačiū Artūras, o iš motyvotų atletų. Čia ne aš, čia Artūras. Nes jisai come on. Patentuoja tą frazę su tuo specialiuoju efektu. Ačiū, kad atėjai. Ačiū jums, ačiū klausytojams. Einam pavalgyti. Lekiam. Pajudėti.